Vėlyvojo klasicizmo, jau romantizmo stiliaus vartai kaldinti Rygoje. Juos nusipirko baronas Ropas vienoje parodoje apie 1840 metus. Iki 1934 metų tai buvo vienintelis malūnas Pakruojyje. Visi čia ūkininkai veždavo malti grūdus. Apskritai, Ropų malūnas buvo vienintelis Pakruojyje. Trijų aukštų baronų von Ropų vėjo malūnas. Kaip matome, mūrytas iš lauko riedulių, su viršuje užsibaigiančiu stogeliu nedideliu. Be abejo, savo laiku buvo ir girnos, bei malūno sparnai, dabar jų dėja nebėra. Tai yra vat, stačiūnų pavyzdys, kai stačiūnų bendruomenė irgi prisideda prie malūno išlaikymo priežiūros. Šiais metais tai vyks. Tai gal optimistiškai nuskambės, bet restauravom. Buvusios Račiaus dirbtuvės ir karietinė. Tai va šita. Dabar ten čia įsteigtas autoservisas. Na, o šalia yra buvusi karčiama, sovietmečių prekybos sandėlis. Na, o dabar tiesiog apleistas sugriuvęs pastatas. Įspūdingas dviejų aukštų kumetynas. Kaip matote, pamatas pastatytas iš riedulių ir pirmas aukštas, nors tinkuotas tokiu rūpiu tinku, taip pat plytomis apreiminti stačiakampiai langai. Na, o antras aukštas yra statytas iš dolomito akmens ir taip pat plytų apvadais apreiminti stačiakampiai langai. 2006 metais visai nesenai buvo padėta, pastatyta tokia vat aukų dėžutė, skirta tilto priežiūrai. Na ir čia gali turistai bei lankytojai, taip pat ir vietiniai žmonės gali aukoti šio tilto priežiūrai. O štai čia yra lentelė, kad vandens malūnas atstatytas iš labdaros lėšų. Tilto konstrukcijas remia masyvus kontraforsai. Štai šitie sumūryti iš dolomito masyvus kontraforsai. Ir taip pat išsiskiria arkų galerijos. Apačioje itin stambios, itin didelės arkų galerijos, remiančios pačią konstrukciją. O viršuje jau yra dekoratyvioji tilto dalis, kuri padaryta romėnų akveduko principu.
Baronas Ropas plaukėjo valtele šiame tvenkinėlyje bei upelyje. Na, kalbant apie ateitį, tai mintis taip pat yra valčių turizmas bei be abejo dviračių. Vandens dviračių taip pat būtų. Išvalius šitą teritoriją, pragilinus tvenkinį, būtų galima įrengti ir maudyklą. Iš Norvegijos fondų pas mum žydų sinagoga, Kalvės kompleksas, Pakruojo dvare ir galimybės Rozalimo medinė sinagoga. Mums reikėtų tartis su žydais, kaip dėl Pakruojo sinagogos, dėl atidavimą panaudai. Tikimės, jog bus įgyvendinti restauracijos ir pritaikymo žmonių poreikiams projektą.